Aukščiausios kokybės vairo pavara. Varyk į priekį su Šiaulių televizija. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Sveiki televizijos eteryje Sporto Rama, kviečiame pasižiūrėti. Rėkybos ežeras savaitgalį pasipuošė baltomis burėmis, čia surengta jau 16-oji Olego Truchano regata. Pirmą kartą joje dalyvavo nauja jachtų klasė RS Feva. Taigi dabar pasigrožėkime boluojančiomis burėmis ir pasižiūrėkime, kam vėjas buvo palankiausias ir kas tapo regatos nugalėtojais. Savaitgalį Rėkyvos ežeras pasidabino baltomis burėmis, čia surengta jau 16-oji Olego Truchano regata. Šį kartą sulaukta 68 dalyvių iš visos Lietuvos. Jie varžėsi optimistų Laser 47 RS Feva katamaranų kriserinių jachtų klasėse. Pasak regatos organizatorių, buriuotojams blogo oro nėra. Svarbu tik, kad vėjo būtų. Sąlygos buriuotojams visada palankios, lyja ar šalta, buriuotojai visą laiką buriuoja. Ir tikslas papuošti tą ežerą, kuo daugiau dalyvių, kuo daugiau būrių, taip ir džiaugiamės sąlygos mūsų, oro sąlygos mūsų neišbaida, ar tai lietus, ar tai dar kažkas ten vyksta. Jeigu yra vėjo, buriuotojai visą laiką buriuoja. Rėkybos ežeras yra unikalus, yra ant kalvos ežeras aukštai, visą laiką jame vyrauja visų krypčių, vėjai, šiaurės, vakarų, pietų, rytų. Visą laiką mes turime vėjo, turim bangos, yra pakankamai didelis ežeras ir ne tik noriu pasakyti, kad ir vasarą. Ir ugdyti buriuotojus, ir organizuoti varžybas, bet ir žiemos metu, kada ledas užšala, Europoje yra pripažintas vienas iš geriausių ežerų. Kad Rėkyvos ežeras unikalus Lietuvoje ir vienas geriausių pasaulyje, įrodo tai, jog čia jau 4 kartus buvo surinkti pasaulio ir Europos buriavimo čempionatai. Na, o šioje Truchano taurėje pirmą kartą startavo Lietuvoje dar gana nauja RS Feva klasė. Ši klasė tik pernai tapo nacionalinė klasė. Na, skiriasi nuo kitų, kad jie gali plaukti du sportininkai. Tai pugdo komandinį darbą. Yra labai greita ir turi didelės perspektyvos Lietuvoje. Štad mes labai džiaugiamės, būdami čia Šiauliuose ir startuodami su visu laivinti. Startuos 7 įgulos ir galime pasidžiaugti, kad Lietuvoje RS Feva jau yra 6 sezonas ir šiais metais viena įgula yra iškovojusi 3 vietą Europos taurės varžybose. Tai Tauras Dambrauskas ir Arvis Dambrauskas. Ir jie dalyvauja čia. Šioje RS Feva klasėje Šiauliai savo atstovų kol kas neturi, nėra Šiauliuose ir katamaranų klasės. Na, o štai optimistų klasė gausi, šiauliečiai yra šios klasės lyderiai Lietuvoje. Šiaulietė Rūta Mažnovičiūtė optimistų klasėje buriuoja jau 6 metus. 12 metai yra geriausia šios klasės sportininkė Lietuvoje, dalyvaujanti ir Europos čempionatuose. Ir kodėl tave žavi tas sportas? Aš nežinau, bet tai yra kaip mano hobis, nes kiekvieną dieną gali tiesiog ateiti pabūrėti savo malonumui. Kaip tau sekasi Lietuvoje, kaip sekasi Europoje, kokie tie pasiekimai? Lietuvoje man sekasi gerai, o Europoje galima parodyti, ką išmokom per visus šiuos metus. Ir dabar buvo paskutinės varžybos Europoje visai nesenai, ar ne? Kaip tau sekasi? Lengva nebuvo, bet įgavom patirties plaukti ant srovių ir buvo labai smagu. O čia Rėkyvos ežerė, kokie yra galbūt Rėkyvos ežero tie privalumai jums kaip sportininkams, kuo jis skiriasi galbūt nuo kitų vandens telkinių, nuo Europos, bet ar nuo Lietuvos kitų? Čia Rėkyvoje nėra srovių, o kitur dažniausiai būna srovės, tai va tas yra nelabai gerai. Nes mes dar nemokame plaukti ant srovių ir kai atvažiuojame į tas kitas varžybas, tai reikia mokintis tenais. Nu, štai čia Jonas, guvus 7-metis, yra Rūtos brolis. Jis jauniausias Olego Truchano regatos dalyvis. Papasakok apie savo tą jachtą, kokia ji yra, kaip ji vadinasi, ar tu vienas buriuoji? Nu, vienas buriuoji, bet optimistas, labai daužas optimistas.
Kodėl tau patinka šitas sportas? Nes galim lenktyniauti, galim paplaukti, viskas gerai. Šiauliai nemažai atstovų turi ir Lazer 47 klasėje. Šios jachtos didesnės negu optimistų turi didesnę būrę, tad ir fizinės jėgos ir darbo čia reikia įdėti daugiau. Aš esu čia jau beveik 6 metus ir man čia tapo daugiau negu hobis. Čia jau antri namai. Kiekvieną dieną, kai ateini, išsilieji po visų darbų, mokyklos ypač. Ir, čia tokia atmosfera gera ir šiaip. Būriavimas, daug draugų, žodžiu, viskas labai faina. O kas yra geras buriuotojas? Nežinau, turbūt tas, kuris yra gerai plaukiantis, arba tas, kuris stengiasi. Yra buriuotojų, kurie, pavyzdžiui, gerai plaukia dėl savo taktikos, bet jie su inventorium elgiasi, kai su šiukšle. Ir yra tie, kurie, negan gerai plaukia, bet jie stengiasi. Tai va. O kas lemia sėkmę tokiose regatose? Taktika, vėjas ir jėga. Susumavus visus rezultatus, optimistų klasės nugalėtoja tapo šiaulietė Rūta Mažunavičiūtė. Lazer 47 klasėje triumfavo jos brolis Rimvydas Mažunavičius. Kreiserinių jachtų klasėje pirmi buvo šiauliečiai Donatas Babučianskas, Aurimas Jokimčius ir Gintaras Kalandis. RS Feva klasėje triumfavo vilniečiai broliai Tauras ir Arijus Dambrauskai. Katamaranų klasėje pirmi buvo Ramūnas Greičius ir Saulius Jurkevičius iš Elektrėnų. Ši regata rengiama nuo 2002 metų keliautojų būrių fotografui, gamtosaugininkui Olegui Truchanui atminti. Gintra universitetas po 2 metų pertraukos bandė susigražinti Amber Cup turnyro nugalėtojų titulą. Deja, to padaryti neleido Minsko ekipa. Paskutinėse rungtynėse į Gintros vartus įmušti net 4 įvarčiai. Šiauliuose futbolo sirgaliai turėjo galimybę išvysti profesionalų futbolą. Čia surengtas Amber Cup turnyras. Jis organizuojamas jau 4 kartą. Dalyvavo jame 3 šalių čempionės besiruošiančios UEFA čempionų lygos atrankai. Pirmasis Amber Cup turnyro rungtynės, kurios buvo sužaistos Radviliškyje, 3-2 laimėjo Lečnos GKS Gornik ekipa, įveikusi Baltarusijos čempionę Minsko ZFK Minsk ekipa. Turnyre įtikinama pergalė startavo Šiaulių Gintros universiteto futbolo. Šiaulietis savo žiūrovų akivaizdoje 3-0 sutriuškino Lenkijos čempionę Lečnos 11. Šiaulių klubui įvarčius pelnė Jelena Čiubrilo ir komandoje debiutavusi Brazilė Izadora Freitas. Antrosiuose rungtynėse Šiaulių miesto stadione šiaulietis bandė įveikti Baltarusių klubą, tačiau 4 kartą Šiaulių Gintros universiteto klubo organizuojamame turnyre Amber Cup 2018 triumfavo debiutantė Minsko ZFK Minsk komanda iš Baltarusijos. Lietuvos čempionėms antrajame kelinyje pristigo jėgų ir jos turėjo pripažinti Baltarusių pranašumą rezultatu 1-4. Vienintelį įvartį paskutinėse rungtynėse Gintrai pelnė Jelena Čiubrilo. Pagrindinės bėdos, kad net turėjom paprastų varžybų, turėjom tik tai 16 valandų poilsio. Tai yra tas yra. Antras dalykas, mes praeitą savaitę labai daug dirbom. Ir paprasčiausiai fiziškai nebesaikėm. Ir nebespėjom nei apsiginti, įsirinkti žaidėjų. O kai fiziškai nebespėjai, tai ir sukurti nieką negali. Kaip vertinat naujasias žaidėjas? Neblogai, šita, ypač iš Brazilijos polėje nebloga. Aišku, sakau, netruka šviežumą, jų gynyba jų labai stipriai yra. Galvot ir nepavyka mums pasiekti teigiamą rezultatą. Visoms komandoms surinkus po 3 taškus pagal turnyro reglamentą pirmiausiai buvo skaičiuojamas įmuštų praleistų įvarčių santykis, o pagal jį geriausią rezultatą užfiksavo Baltarusijos čempionės, kurios ir tapo Amber Cup 2018 nugalėtojomis. Antrą vietą užėmė Gintra universitetas, tuo tarpu bronza atiteko Lenkiams. Rezultatyviausia turnyro žaidėja tapo Minsko ekipos puolėja iš Nigerijos pelniusi 3 įvarčius. Geriausios Gintros universiteto žaidėjos apdovanojimas buvo įteiktas 2 įvarčiais pasižymėjusiai Jelenai Čiubrilo. Pernai Amber Cup nugalėtoja tapo Lenkijos ekipa. Nuo šiaulietės šį titulą buvo pelniusios prieš 3 metus. Na, o dabar Sportoramoje kelios trumpos sporto naujienos.
Panašu, kad Šiaulių krepšinio klubas net ir vasarą darbuojasi iš pėties. Komanda vis papildo naujokai. Lietuvos krepšinio lygos ir FIBA čempionų lygos startui besiruošinti Šiauliai į savo gretas pakvietė patyrusį gynėją kanadietį 31 metų Diego Capelaną. Su pastaruosius tris sezonus Ispanijos antrojoje lygoje praleidusiu krepšininku pasirašyta 1 metų sutartis su galimybe ją pratesti. Praėjusiame sezone 1,91 cm ūgio kanadietis, taip pat turintis Bosnijos ir Hercegovinos pilietybę, atstovavo Melilos ekipai, kuri reguliariajame čempionate užėmusi 5 vietą galutinėje įskaitoje tapo antrosios lygos vicečempione. Tačiau klubas turi ir netekčių. Vienas iš praėjusio sezono Šiaulių lyderių Donatas Sabeckis ieškosi naujos komandos. Įžaidėjas pasinaudojo teisę iki Liepos 15 dienos nutraukti sutartį ir kitą sezoną geltonųjų marškinėlių nebevilkės. Dvejus metus Šiaulių gretose rungtynevęs krepšininkas pasibaigusiame sezone buvo išrinktas į simbolinį LKL penketuką, o savo komandai šalies pirmenybėse vidutiniškai per rungtynes pelnė po 9,9 taško, atliko po 6,9 rezultatyvų perdavimo, atkovojo po 3,8 kamulio, rinkdamas po 13,1 naudingumo balo. Šiemet ypač sužibėjęs Sabeckis savo vardai rašė ir į klubo rekordų knygą. Dvikovoje su Pasvalio pieno žvaigždėmis net 16 kartų rezultatyviai perdavęs kamulį komandos draugams. Dabar Šiaulių klubui teks stiprinti į žaidėjų grandį. Šiauliuose surengtas Supermoto čempionato ir taurės penktasis etapas. Bačiūnų kartingų trasoje svilo padangos ir gaudė motociklų varikliai. Supermoto varžybose sulaukta pusšimčio dalyvių, jie varžėsi 7 klasėse. S1 klasėje dalyvavo stipriausiai, SM Open klasėje mėgėjai. S4 klasėje varžėsi profesionalai, tai sportinė klasė, tad ir technika čia tik profesionali. SM Street klasėje varžėsi motociklininkai, dar dalyvaujantis ir bekelės varžybose. SM Junior klasėje dalyvavo vaikai iki 13 metų, nuo jauniausiems sportininkui te buvo vos 4,5. Gausiausios buvo S4 ir Open klasės, jose varžėsi po 13 dalyvių. S1 klasėje pirmą vietą užėmė vilnietis Dinas Pozniakas, S4 klasėje nepralenkiamas buvo Estas Kristijan Silak. Po 5 etapo pradeda ryškėti čempionato lyderiai, tačiau net keli iš jų turi sukaupę panašų taškų skaičių, tad viso čempionato nugalėtojas dar gali keistis. Šiame čempionate liko dar 2 etapai. Šeštasis etapas vyks čia pat Bačiūnų kartodromo trasoje rugpjūčio 11-12 dienomis. Čia tuo pat metu dar vyks ir Europos jaunių supermoto čempionatas. Septintasis paskutinysis etapas numatomas rugsėjį Elektrėnuose. Supermoto čempionate šiauliečių nedaug. Šiame penktajame etape dalyvavo tik vienas Arūnas Butkus, važiavo SM Street klasėje, tačiau ant podiumo dėja neužlipo. Na kągi tiek šioje laidoje, kita sporto rama lygiai po savaitės. Iki.